Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir šiandien laidą skiriame būsimos neįlinės sesijos bei jos darbotvarkės aptarimui. Laidoje dalyvauja Agnė Širinskienė iš Lietuvos regionų partijos frakcijos. Gerą dieną. Labą dieną. Ir Dainius Gaižauskas, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga. Sveiki gyvi. Labą dieną. Ponia Širinskienė, nuo jūsų pradėkim, buvo šiek tiek nesutarimų tarp opozicijos, kaip reikėtų tirti tą galimą informacijos nutekinimą, ar tik jį reikėtų tirti, ar dar ką nors šalia prikabinti. Kaip dabar dirbsit, kad jau yra ta neįlinė sesija? Na, ta opozicija, kuri liko opozicija ir iš tiesų inicijavo neįlinę sesiją, jinai labai vieningai sutarė tiek dėl tyrimo klausimų, tiek dėl pačios strategijos. Aišku, kolegos kiti visi laisvi yra nutarimą registruoti pasiūlymus ir taip įnešti savo indėlį opozicinės frakcijos. Dar šiandien tarsis, kaip tik po mūsų laidos bus susitikimas, kur tiesiog aptarsime rytoj, kaip mes dalyvaujame neįlinėme posėdėje, bet iš ties aš džiaugiuosi tą galimybę, ne tiek tyrimo komisijos, nors be abejo yra reikalingi atsakymai, tikrai labai sudėtingus klausimus, bet džiaugiuosi tą galimybę, kad ir projektai galės pajudėti ir būti svarstomi toliau komitetuose, nes iš ties, pripažinkime, buvome apsileidę ir dėl advokatų teisinės pagalbos apmokėjimo ir kitose srityse, kurios tikrai kalbant apie prievartą prieš vaikus yra labai reikšmingos, siekiant kiek įmanoma labiau sumažinti pasekmes jiems. Paminėjot pasitarimą po laidos, kas jame dalyvaus, kokios frakcijos? Tai visos opozicinės frakcijos, kurios ir iš ties inicijavo šitos neįlinės sesijos sušaukimo ir tyrimo komisijos kartu sudarimą. Tai kas tai bus, regionų partijos frakcija, regionai, demokratai, socialdemokratai, darbo partija, valstiečiai tiesiog jie atsisakė yra dalyvauti tame opozicinėme formate. Tai aš kaip suprantu, nebus. Pone Gaižauskai, kaip jūs matot formatus ir darbą toliau tiriant galimą nutekinimą? Norėčiau pabrėžti, galbūt pagrindinį akcentą. Visos opozicinės jėgos pritarė specialiosios tyrimų komisijos sudarimu. Visos, abejojančių nebuvo. Konfliktas ir nesutarimas vyksta dėl neįlinės sesijos. Mes, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, pasisakym, kad rytoj, kuri bus neįlinė sesija sušaukta, yra pats rizikingiausias galbūt šioje kadencijoje bus posėdis, nes jeigu visi Seimo nariai nesusirinks, o tikrai Širinskienė ir tie, kas organizuoja, žino, kad daugelis išvažiavę Seimo narių, kai kurie galbūt ir sirgi ir komandiruotėse, ir gali būti taip, kad neužteks balsų patvirtinti specialiai tyrimos komisijos inicijavimą, tai būtent tie, kas organizuos dabar neįlinėje posėdį šitas paskubomis, jie gali sužlugdyti specialiosios tyrimų komisijos inicijavimą. O čia ir pats rizikingiausias dalykas. Tie, kas prisėmė atsakomybę, jie labai rizikuoja. Rytoj turbūt visi, mes aišku, būsim valstiečiai, iki vieno darysim, kad dalyvauti, kad būtent užtektų tų balsų. Bet jeigu rytoj jų neužteks, tai šitie organizatoriai turės prisimti ir kaltę. O tada prasidės tikras mūšis tarp opozicijos. Dar čia tik buvo pradžia ir įžanga. Nes jeigu bus sugriauta galimybė pradėti tyrimo komisiją su šito paskubomis, o tada pamatysit, koks bus mūšis tarp opozicijos. Koks jisai galėtų būti tokiu atveju? Kas tada vyktų? Be jokios abejonės, tai būtų sudeginta vienintelė galbūt galimybė, kuri tikrai padėtų išsiaiškinti ne tik tai galima pedofiliją valdančiųjų tarpe, bet ir tuos, kurie slėpė ir nešti atsakomybę, kuri būtent slėpimo dėl to proceso atslėpimų. Tai čia gali būti ir Šimonytė, gali būti ir frakcijos seniūnė, gali būti ir Gabrielius Landsbergis, gali būti ir Čibilytė Nilsen. Iš tikrųjų yra didelis ratas ir dėl to specialiosios tyrimų komisijos sudarymas buvo labai atsakingas ir labai reikia padaryti kruopščiai, nes jeigu to nebus, viskas jie išlys, pabėgs tiesiog. Nu, o rytoj ir pažiūrėsim. Kaip manot, kas rytoj laukia, ponia Širinskienė, koks tikslas yra neįlinės sesijos darbų per rytojų, sakykime, taip ir koks šansas sudaryti tą komisiją? Na, man iš tikrųjų yra labai apmaudu girdėti kolegos tokius mūšio argumentus, kad dabar bus tikras karas tarp opozicijos. Aš palinkėčiau, kad tarp Lietuvos opozicijos karų nebūtų ir būtų ieškoma bendrų sąlyčio taškų, nes iš tie žmonės nuo tų keršto akcijų, nuo pykčių, norėtenų, pozicijos opozicija,
opozicijos tarpusavyje, Skvernelis pykstasi su Karbauskiu, Pinskus mušasi su darbo partija. Žmonės iš tikrųjų yra pavargę. Žmonės mato didžiulę parlamentinę krizę, kurios akivaizdoje, na, ne vienas žmogus regionuose, kai šnekės ir susitinki, sako, mes tikėjomės, kad šitos krizės akivaizdoje jūs susivienysite ir kalbėsite vienu balsu. Tai ne, mes dabar matome kolegų tokį, na, man tikrai labai apmaudų kalbėjimą karo terminais. Aš tikrai linkiu, kad rytoj jokių karų nebūtų. Linkiu, kad būtų užduoti klausimai, kuriuos reikėjo užduoti. Labai džiaugiuosi, kad vien tų klausimų suformulavimas ir užregistravimas paskatino prabilti ir Seimo pirmininkę, mes matome jos pareiškimus ir naujas versijas. Mes matome ponios Radvilės prisipažinimą, kad buvo, ane, jei skambučiai kažkokios žinutės ir jinai paskui skambino. Tai iš tikrųjų, jeigu ne ta komisija, ne ta neįlinė sesija, mes viso šito būtumėm neturėję. Priešingai, mes būtumėm turėję visišką užmarštį. Tiesiog, na, niekas nebūtų toliau uždavinėjęs klausimų, niekas ta tema būtų nesidomėjęs ir kovo mėnesyje jau tiesiog tokių atsakymų, kaip turime dabar, mes nebūtumėm galėję gauti. Tai aš manau, kad tie tikslai, kurių siekia laikinoji komisija, didesnio skaidrumo, didesnio aiškumo ir atsakymų visuomeniai, jau yra iš dalies pasiekti, matant tuos, na, pareiškimus, kurie eina iš valdančių ir kurie parodo, kad išties jie savo mele, manipulacijose, bandymuose nuslėpti Kristijono Bartosevičiaus visą istoriją, iš tikrųjų yra paskendę iki ausų. Tai aš manyčiau, kad opozicijai turėtų čia svarbiausias prioritetas, tai yra bendras darbas ir aiškinimasis, bet tikrai ne karai, mūšiai, dvikovos ar kažkokios keršto akcijos dėl to, kas yra įvykę praeityje. Aš manyčiau, kad politikai, na, turėtų mokėti peržengti tą savo asmeninės ambicijas ir tiesiog ten, kur jau yra didžiulė grėsmė parlamentarizmui, kaip dabar yra pas mus, turėtų būti bendras darbas. Taip, dabar aplinkybių tu vis daugiau sužinom, iš veikiančių asmenų apie jas vėliau pakalbėsim. Kiek svarbu yra prieiti iki komisijos sudarimo? Manyčiau, kad tai yra labai svarbu, nes iš ties komisija yra didžiulis instrumentas, kuris leidžia užtikrintai atsakyti ir sklaidyti visas abejones. Aš labai tik paraginčiau kartu ir kolegas iš valdančiųjų, kad jau tai, ką jie pradėjo kalbėti pastarosiomis dienomis, gal tikrai būtų kelias rytoj labai aiškiai atsistojus parodyti tas žinutes, parodyti, kas kam skambino, nes tie dalykai yra parodomi ir tiesiog užbaigti tą slapstymosi atmosferą, nes iš tiesų jau yra prisikalbėta tie, kad būtų galima pradėti kalbėti ir apie apkaltos procedūras. Aš tik tai priminsiu, kad Bašio apkalta įvyko dėl to, kad jisai melavo, o pono Pakso apkalta įvyko dėl to, kad jisai davė suprasti, kad kažkieno atžvilgiu yra vykdomi operatyviniai veiklai. Tai veiksmai. Tai šiuo atveju mes turime ir davimą suprasti, kad vykdomi veiksmai, ir turime krūvą melo, kuri tikrai nei Seimo nepuošia, ir kartu be abejo, kad šaukiasi politinės atsakomybės. Mes matėm ir valdančiųjų, kai kurių, pavyzdžiui, Eugenijaus Gentvilo, Vytauto Mitalo pareiškimus, kad reikėtų detaliau viską išsiaiškinti, išgirsti įvykių liudininkus ir detalės. Iš jų, ponė Gaižauskai, kaip manot, kiek šansų, kad už tyrimo komisija, kurios dėka būtų būtent tos aplinkybės aiškinamos, balsuotų ir kas nors iš valdančiųjų? Žinokit, labai neaišku, ir tai yra, dabar sakau, tikrai reikia akcentuoti, kas yra blogai padaryta. Agnė kalba apie vienybę tarp opozicijos, ne, bet kažkodėl tai Skvernelis ir Agnė išbėgo į priekį, nesikonsultuodavo su visa opozicija, neaptardama taktikos, kaip galima pasiekti tą norimą rezultatą, kad būtų vis dėl to susirinkę visi Seimo nariai ir visi nubalsuotų arba palaikytų specialiosios tyrimų komisijos sudarymą. Išbėgo į priekį, nepasitarė paskubomis ir aš matau, kokias klaidas dabar net daro kalbėdama, nes turbūt nelabai suvokia, kokia yra klaida rytojaus dienos, kaip sakyt, komisijos nesudarymų, ne, jeigu taip nesurinktume balsų, kokios pasiekmės būtų. Nes dabar tik matom iš erdvė, kad prisipažįsta, kažkas kažkur skambino, kažkas kažką tai jau vėl malą, painioja, meluoja, skambino neva frakcijos seniūnė ir taip toliau. Čia visiškai nesvarbu. Svarbiausias yra dalykas, yra galbūt netgi trys pagrindiniai akcentai. Pirma, tai yra galimai paaiškėjusios pedofilijos valdančiųjų tarpe
Faktas. Vienas, tai yra labai sunkus nusikaltimas. Antras, jeigu valdantieji tai bandė nuslėpti, tai yra rezonansinis įvykis ir kada valdantieji tai suvokdami tai darė, tai praktiškai tai yra valstybingumo pamatų griuvimas, nes žmonės nebepasitikė valdžia. Ir trečia, slėpdami arba tą slėpdami faktą galimai padarė nusikalstamą veiką, tai yra galimai nutekino iki teisminio tyrimo duomenys ir taip galbūt padarė nusikalstamą veiką. Kad tai nustatyti, dabar nelendant į ikiteisminį tyrimą, būtina specialiojo tyrimo komisija, nes tik šios komisijos metu galės prisiekti dėl melagingų davimų. Galės prisišnekėti, sakys vieni tą, vieni trečią, ketvirtą, bet jie nežino, ar nėra kokių nors užfiktuotų įrodymų, telefoninių pokalbių ar dar kažko, kurie galės paneigti jų sakymą, ar ne? Ir jeigu Seimo narys prisiekės dėl melagingų prisimelavo, jisai galimai sulaužė priešlaiką. Ta turėjom Bašio atveju ir taip toliau. Buvo čia ir prasidėtų apkaltos galimus visų tų, kurie meluos. Tai gali būti ir Šimonytė, ir frakcijų seniūnė, ir Čimilytė, praktiškai visi konservatoriai ir jų lyderiai. Ir tik specialioji tyrimų komisija tą galės padaryti, nes tik tai jos metu galima prisiekti dėl melagingų parodymų davimų. Todėl mes tą specialiosios tyrimų komisijos sudarymą sakėm, kad tai yra didžiausia vertybė ir reikia daryti viską, kad jinai būtų priimta Seime, visi už ją balsuotų. Rytoj paskubomis, ražėkit, 3,5 valandos rytoj truks ta mūsų neįlinį sesiją. Ką jie ten norės įsiaiškinti, galbūt net ne visi net važiuos. Aš taip rytoj bijau, kad neįvyks viso to ir nesusirinkus ir tikrai bus užlugdyta tyrimų komisija, kad aš sakau, tada galbūt aš nieko negrasinu, mes tarpusėje tikrai nesutarsim, nes jie bus vėl išgelbėję konservatorius ir išplovė jų kaip pasakytas, dėmes. O kodėl pradėjot nesutarti dėl konkrečiai šito dalyko, po to ponia Širinskienė dar norės todėl, atsakyti, bet noriu pasitikslinti tą aplinkybę, kur buvo lūžis, kad jūs nesusitarė dėl darbotvarkės ir visų kitų dalykų? Mes sakėm, kad turi specialiojo tyrimo komisija būtų kaip, galbūt net ne 2 valandų, o galbūt savaitės arba 2, bet ir tai neskubėti. Galime tą daryti net kovo 10, nes tikrai garantuojam, kad visi Seimo nariai bus suvažiavę, nes bus pasibaigusios tie joms komandiruotis, kiti kelionės išvažiavę, taip toliau. Tikrai bus visi Seimo nariai. Rytoj aš negarantuoju, kad visi bus. Pamatysit, neduok Dieve, kad mano žodžiai įsipildys, bet gali būti taip. Ir aplamai, ir kai mes tarėmės dėl tos specialiosios tyrimų komisijos, reikia susėti, kalbėtis ir taip toliau. Bet ne, Skvernelis su Širinskine išbėgo į priekį, pasireklamavo viešo erdvė, kad čia reikia skubios tos sesijos ir taip toliau. O suskaičiavo, kiek yra dabar Seimo narių komandiruoti. Ar suskaičiavo, kiek yra išvykę į užsienį, kad tikrai negrįš. Kiek biuletenių pasiėmė ir taip toliau. Paprastai mes tai darom, jeigu darom neįlinę sesiją, mes skaičiuojam balsus ir tikrinamės, kiek bus Seimo narių. Nes neįlinė sesija sušaukti yra tikrai rizikinga, jeigu norite kažką pasiekti. Tai jeigu dabar liko vos porą savaičių ir tą tyrimų komisiją galima pasušaukti pačią pirmą dieną prieš kovo 11, tikrai visi Seimo nariai bus. Tikrai bus visa žiniasklaida, mes paaiškintume savo veiksmus, kodėl jos reikia, kodėl negali atsitraukti valdantieji. Jeigu jie nori slėpti, jie ką, pedofiliją slėps? Galimai, jeigu jų tarpė paaiškėjus tą pedofiliją, reikia daryti viską, kad jiems būtų gėda nebalsuoti už šią komisiją. Pirmas dalykas, pirmiausia, sušauk komisiją. Antras, darbas komisijoje dar bus labai svarbu. Atsimenat, mes jas turėjom, bet paskui išvadų nepriema. Tai esmė tokia, kad čia skubėjimų nebuvo. Ir tie du žmonės, kurie, sakau, tiek Svernelis, tiek Širinskienė, kuriem toks vaizdas, kad nebūtų, nejaustų atsakomybės. Jie paėmė išbėgo. Kolega, gal jūs nustokite meluoti į eterį vieną kartą. Tai jūs nepertokit, kolega, tai aš įlėjau tikrai kantriai klausiau, ką jūs sakote, aš jūs nepertokit. Pabaikit mintį ir tada ponia Širinskienė, duokite pasisakyti jau ilgai, kalbam dviese. Kaip sakot, prašau. Sakau, pabaikit mintį, duosim ponia Širinskienė pasisakyti, galim jau. Mintis yra tokia, duok Dieve, kad rytoj pavyktų sušaukti tą visus Seimo narius ir užtektų balsų, kad būtų ta specialiojo tyrimų komisija. Tai yra pagrindinis dabar rytojos dienos tikslas. Ir jeigu pavyks, tikrai tada gerai. Tada dirbam susitelkę komisijoje. Gerai, tvarkoju, atsakykit. Aš turėčiau paneigti, matyt, kolegos melą, nes iš ties tą penktadienį, praėjusį penktadienį 8:30 visos opozicinės frakcijos rinkosi derėtis dėl Seimo sesijos ir dėl galimų klausimų valstiečiai 8:33 išplatino pranešimą spaudai, tai yra vos prasidėjus frakcijų diskusijai, kad jie toje diskusijoje nedalyvaus ir šitai pasitraukė. Mūsų po to likusių opozicinių frakcijų tiesiog iniciatyva buvo sudaryta darbo grupė, kur kiekviena frakcija delegavo po
vieną asmenį, ponas Skvernelis netgi nedalyvavo, buvo Lukas Savickas, kuris buvo deleguotas asmuo ir ta darbo grupė per savaitgalį dirbdama sukūrė tiek sesijos darbų programą, tiek sukūrė ir klausimyną ir tuos projektus. Mes tikrai dirbame labai nuoširdžiai ir tą galiu pripažinti, kad praktiškai visos iniciatyvos, kurios buvo pasiūlytos, jos buvo įtrauktos 100%. Kažkokių nesutarimų nebuvo. Tai yra bendras opozicinių frakcijų sutarimas. Ir išties, jeigu būtų dalyvavusi Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga, jinai lygiai taip pat būtų galėjusi siūlyti daryti ne vienos dienos sesiją, o 2 ar 3 dienų, bet tokio pasiūlymo nebuvo. Jie lygiai taip pat būtų galėjo siūlyti savo projektus įtraukti darbotvarkę. Tokio pasiūlymo nebebuvo. Tiesiog buvo 5 rytą, nieko nepasakius koalicijos, na, ne koalicijos, opozicijos partneriams, padarytas vienašalis pareiškimas, buvo drabstomasi purvais, prisimintos senos nuodėmės ir tiesiog, na, visos opozicinės frakcijos buvo paliktos dirbti kartu. Tai taip atrodė iš tiesų tas, na, pasirengimas neeiliniai Seimo sesijai ir man tikrai būtų, na, smagu, kad kolegos pagaliau pereitų į konstruktyvą darbotvarkę ir mes galėtumėm vėl visos opozicinės frakcijos vieningai dirbti. Ar kas nors iš tų, kurie, na, formavo tą neeilinę sesijos darbotvarkę, girdėjo kokią nors formą Lietuvos Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos pasiūlymą iki tų 8.30 ar iki 8.33, jūsų žiniomis daryti viską lėčiau, vėliau, galbūt per pavasario sesiją? Ne, tokių pasiūlymų nebuvo. Išvakarėse buvo ir vieši frakcijos seniūnės pareiškimai, kad frakcija pritarė tiesiog tyrimo klausimynų sudarimui ir aiškinimui, kiek įmanoma greičiau. Kažkas įvyko, matyt, ketvirtadienio vakarą, dėl ko radikaliai frakcija pakeitė savo nuomonę ir, na, ateidama į derybas, kada tu tuo pačiu metu ateini šnekėtis ir tuo pačiu metu tu teškia ant stalo pareiškimą žiniasklaidai, kokie yra visi blogi ir mes nesiderėsime, tai šiuo atveju, na, yra akivaizdu, kad to siekio susitarti nebuvo. Pone Gaižauskai, kodėl kolegoms sakėt per žiniasklaidą tik tai? Todėl, kad sakom ir tikrai nesimėtum ir pakartosiu. Gerbima Agnė iš ties kalba daug, bet išpina tos, kaip sakyt, žodžius į pinę ir nieko nepasako normalaus. Ir esmė svarbiausia nuslepia. Dar sykį kartoju. Specialiosios tyrimo komisijos sudarymas, sakym, tai yra pagrindas įsiaiškint galimą pedofilijos slėpimą ir galimai nutekintų duomenų iki teisminio tyrimo, ar ne, įsiaiškinimą, kas tai padarė. Ir jeigu tai bus nuslėpti faktai ir apsimelavę Seimo nariai, tai galimai sulaužyje bus priesaika ir tik tai tokiu atveju bus galima vykdyti apkaltas. Jeigu, sakym, paskubėsime ir nesušauksime vienu žodžiu, nesurinksime visų Seimo narių ir bus sužlugdytas specialiosios tyrimų komisijos sudarimas, tai bus didžiausias pralaimėjimas šios kadencijos visos opozicijos. Dėl to mes, sakym, negalim skubėti ir rizikuoti, dėl to darykim kovo 10, tai yra vos už poro savaičių, kada visi susirinks, nes dabar žinot, kiek Seimo narių dalyvauja būtent savivaldos rinkimuose, kiek išvažiavę, tai labai didelė rizika. Kodėl jūs to kolegom nesakėt? Jie sako, negirdėjo tokio pasiūlymo. Agnė meluoja ir jinai, aš galiu pasakyti, šiaip žmogus tikintis, jie kada dievulis už tai nubaus, tai aš tikrai tą galiu pasakyti, nes mūsų frakcija susirinkus buvo visa ir mes praktiškai visą dieną posėdžiavom, tarėmės, kokius klausimus užduosim, kokį dalyvausio Seimo narių, nes prieš tai jau buvo susiskambinę visi frakcijų seniūnai ir būtent kalbėjosi, buvo pirmas susitikimas, kad jie planuoja šaukti neįlinę skubę sesiją, o mes sakėm, nepasitikrinę, kiek yra Seimo narių išvykę ir taip toliau, tai yra didelė žala ir rizika. Agnė linguoja, vis tą savo galvą kraipų ir taip toliau, nesivaizduoju, kodėl jinai daro. Bet jūs turėkite savigarbos, nes Agnė, atrodo jūs, labai negrėžiai. Agnė, jūs rytoj su Sauliu prisėmėt visą atsakomybę ant savęs. Jeigu neduok Dievę, pralaimėsim ir nebus patvirtinta specialio tyrimo komisija, ką jūs tada darysit? Jūs turbūt žinot, kad nebus galimybių ją daugiau sudaryti. Jūs tu puikiai šitą suprantat. Ir jeigu rytoj per tas 3 valandas aš neįsivaizduoju, ką jūs galvojat, kas jūsų buvo galvoj, pasikviesti rytoj tą kartą Čmilytę ir generalinę prokurorę. Aš tokio manimuliavimo, žinokite, nesumačiusiu opozicinių frakcijų, nežinau kiek metų, kolega. Ir sakys, kad nereikalinga ta specialio tyrimo komisija, nes va dabar pasakė,
Vienas klausimas turėjo būti - specialiosios tyrimo komisijos sudarimas, tik tai šitas ir tas aplinkybės mes joje aiškysimės. Nedaryti jiems daugiau šansų kviesti tuos pačius žmonės, kurie galimai gali būti ir objektai specialiosios tyrimo komisijos, tai pati Čmilytė ir tai generaliniai prokurorai. Tik žmogus, neturintis jokios nuovokos ir kaip tirti tokius dalykus, tokias klaidas gali daryti. Jūs mūsų šito net neklausit, vis tiek įtraukit į apklausas ir pamatysit, kaip Gentvilas ir Dašimonytė rytoj būtent prisidengs Čmilytės ir generaliniais prokurorais atsakymais į klausimus ir jie nebalsuos. Tai jūs tą galėjote pasakyti opozicijos pasitarimuose, nepranešimuose. Tie projektai, kurie jūs pateikėt, jie vis tiek bus eimų sesijų nagrinėjami, bus svarstymų stadija pateikimų, jie tai per 3 valandas nebus priimti. Todėl nemeluokit žmonėms, jūs rytoj vėl sušaukit neįlinę sesiją, 3,5 valandos, ne 2 jau, o bus 3,5 valandos, tik tai numatyta, kad bus truks. Jūs įsivaizduot, ką jūs darot ir kokią jūs riziką dabar pakabinu. Gerai, mėly kolegos, padarykim pauzę, atsikvėpkim, grįšim dar į eterį po trumpos pertraukėlės, likit įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena, rytoj neįlinė Seimo sesija, kurios viena iš esminių ašių yra bandymas inicijuoti tyrimo komisiją dėl galimo informacijos nutekinimo Kristijono Bartoševičiaus byloje. Taip pat Seimo pirmininkė, generalinė prokurorė turės atsakyti į klausimus. Studijoje apie tai kalbame su Agne Širinskiene iš Lietuvos regionų partijos frakcijos. Nuotoliu bendraujame su Dainiumi Gaižausku iš Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos. Intensyvi buvo ir mūsų pertrauka iš tikrųjų. Ir vieną įdomų dalyką nugirdau, dėl kurio noriu ir išsiplėsti. Ponė Širinskiene, reikės, sakėt, ir valdančiųjų balsų, bet kokiu atveju tam, kad ta komisija įvyktų. Kaip jos gauti? Tai iš atveju, aš manau, ta opozicijos vienybė ir būtų raktas spausti valdančiuosius, kad ir jie pritartų komisijos sudarimui, nes opozicija yra opozicija ne dėl to, kad taip nori vadintis, o dėl to, kad seimenai neturi balsų daugumos. Tai vienintelis šansas yra įtikinti valdančiuosius, kad jie suprastų, jog atsakymai visuomeniai yra svarbus ir turi būti demokratinis skaidrumas ir aiškumas. Kada opozicija yra susiskaldžiusi ir didžiausia laiko skiria dalį rietenams tarpusavyje, kas sakė, ko nepasakė, kieno atsakomybė, kas gražus, kas negražus, kas yra nepatenkintas ar patenkintas, tai be abejo, kad opozicijos, kaip jau politinės visumos galios, jos yra menkesnės. Dėl ko aš dar kartą nenuilstamai tikrai raginu ir matyt raginu su kolegas veikti kaip vienam kumščiu ir tiesiog gauti atsakymą, kurį mes turime gauti. Mes matome, kaip valdantieji, kuo yra ilgesnės diskusijos, kuo mes intensyviau reikalaujame klausimų, jie pradeda ir painiotis ir pradeda pamažu aiškėti tuose visuose pasakojimuose. Tai tikroji tiesa, kurią buvo bandoma nuslėpti, o tiesa yra panašu, kad yra akivaizdi, kad Kristijonas Bartoševičius gavo tam tikrą informaciją ir jis tai labai apgalvotai bandė pasitraukti iki ateinant generaliniai prokurorai oficialiai į Seimą. Tai manyčiau, kad tos tiesos paieškos ir turėtų būti ta opozicija vienijanti vertybė, kuri na, yra mūsų išteities taškas. Mūsų išteities taškas šiandien nėra nei rietenos. Pone Gaižauskai, kaip jūs ieškotumėt ar ieškosit faktiškai valdančiųjų balsų? Aš labai džiaugiuosi, kad pagaliau Agnė suprato gal per šitą pertraukėlę, nes aiškinom, kad viską reikia daryti, kad ir valdančiųjų bent keli pritartų specialiosios tyrimų komisijos sudarymui. Tam reikia neskubėti ir turi būti gerai pasiruošta, kad jie paskubėjo ir vėl padarė, kaip sakyt, meškos paslaugą konservatoriams, tai yra tie, kas rytoj į darbotvarkę įtraukė vėl įsikviesti Čmilytę ir generalinę prokurorę, kurie ir gali ir bus tyrimo objektai. Tai jie rytoj neprisiekia dėl melagingų parodymų davimų, vėl pasakys tą patį, ką sakė, ir tai bus pretekstas konservatoriams arba liberalams pasakyti, kad viskas čia aišku ir tos tyrimų komisijos nebereikia. Suprantat, žmonės, kurie darė rytojos dienos darbotvarkę, jie visiškai nesuvokia, ką daro, gal pavyzdžiui, aš tikiu, kad Agnė galėjo būti suklaidinta, bet kad koks Saulius to nesuprastų, tai tikrai manęs nieks neįtikins, nes rytojaus diena būtų pagrindinis klausimas, turėjo būti specialiosios tyrimo komisijos sudarymas, ko mes norėsim, ką mes aiškinsimės ir visas aplinkybės dėlioti viešai tokias, kokias arba tuos klausimus, kad jie būtų, kaip pasakyti, reikalingi aiškinti tik specialiosios tyrimų komisijos metu ir būtinai valdantieji keli pritartų.
Bet jeigu į tą pačią dieną dar vėl įtraukti, sakau, kad ateitų Čmilytė vėl pasakytų tą patį, nieko nežinau, nieko nesakiau, ir tuo prisidengtų, čia yra blogai. Ir dėl tos vienybės, ką sakė Agnė, aš pakartosiu, taip, ir mes kalbame apie tą vienybę. Ta vienybė turi būti ta, kad mes turėtume būti už uždarų durų, susitarti absoliučiai dėl visų klausimų ir išeiti vieningai. O ne taip, kad išbėgti iš to susitarimo, kaip sakyti, salės dviems Skvernelio ir Širinskienė pasakyti. Ne, mes darysim taip ir taip ir paskui dar aiškinsimės, kad vienu žodžiu norėsim vienybės su opozicija, jeigu nieks tos vienybės ir nebuvo, net tarinimuose metu. Negalima šitai rizikuoti. Aš tikiu, kad rytoj opozicija, tiek kiek rytoj mūsų visų dalyvaus, visi balsuosim už. Bet kad gali būti, kaip pasakyti, balsų ir iš konservatorių, man sunku tuo tikėti kol kas. Bet žiūrėsiu, nugau. Aš versiją suprantu, vieni sako, kad vieni bėgo prieš traukinį, kiti, kad kiti šoko iš to traukinio, bet prieš tą balsavimą dėl specialios komisijos sudarimo, kaip mobilizuotis, susivienyti ir kokius žingsnius reikia padaryti? Pone Gaižauskai, pradėkime nuo jūsų. Aš būčiau neskubėjęs, ta prasme, šokti neeilinę sesiją, o geriau, kad visi frakcijos nariai paskyrė tam tikrus Seimo narius. Tam tikrus Seimo narius, ar ne, žiniasklaidos atstovus būtume paaiškinę jau viešai, ko mes sieksim tyrimo metu, kodėl svarbu tyrimo komisija, ką mes aiškinsimės, nes dabar žmonės kartai nesupranta, nutekino, nenutekino, kas čia tokio, kiti sako, labai taip toliau, visi nieks nekalba apie pedofiliją. Pedofilijos nusikaltimas, ar ne, ko jisai svarbus, kodėl jisai turi būti specialiojo tyrimų komisija, o todėl, kad jį galimai slėpi aukščiausių valstybės vadovai valdančioji partija. Seimo nariai prisiekė, davė priesaiką, jie negali meluoti ir slėpti. Jeigu tai jie padarė, turime aiškintis. O aiškinimuose aplinkybė viena tik specialio tyrimų komisija, nes ten yra toks dalykas, kad turi prisiekti dėl melagingų parodymų. Jei bet laiko labai nedaug. Ką dabar daryt? Ką dabar daryt? Kaip susivienyti? Dabar viskas, nieko, ką darysim, visi iki vieno reikia susirinkti rytoj į tą skubę neilinę sesiją ir balsuoti, kad specialio tyrimų komisija būtų. Kitko daugiau nieko čia ir nepadarysi, viskas, jie viską sužlugdė, visą tą, ką aš dabar sakiau, tyrimų taktiką, jie ant rizikos pastatė, kaip būtų lošimas rytoj. Laimės jie pokerį arba nelaimės, du pokeristai Agnė ir Skvernelis sužaidė kortų partiją ir dabar žiūrės, kas laimės. Ponia Širinskienė, tas klaidas, kas jas be padarė, buvo jos ar nebuvo, kaip viską ištaisyti, kaip mobilizuot opozicijos balsus ir galbūt valdančiųjų dalį? Aš siūlyčiau tikrai kolegoms pamiršti savo nuoskaudas ir grįžti į tą opozicijos darbotvarkę, iš kurios jie patys savo norų pasitraukė ir vėl inicijuoti mūsų visus susitikimus. Nes iš ties, aš manau, kiekviena opozicinė frakcija galėjo ir gali įnešti savo indėlį į rydienos posėdį su savo klausimais, su savo teisėkūros iniciatyvomis. Tai šiuo atveju aš tik tai raginčiau kolegas prisidėti ir aš manau visi tuo to džiaugsis. Bet kalbėjimas be abejo, kad pranešimai spaudai, kada tu eini tartis, matyt, nėra pats geriausias patarėjas. Ir šiuo atveju mes neturim tą tikrai jos labai apmaudžią situaciją, kurią matėm ir šiandien laidoje, kada tiesiog negirdima, neužsidarius savo kaltinimuose argumentuose, ką bando kiti kolegos pasakyti, kviesdami bendram darbui. Tai aš tikrai norėčiau didesnio konstruktyvumo Seime, pamirštų nuoskaudų dėl to, kas buvo politinėje praeityje matyt, ir to žiūrėjimo bendro, kada tikrai tokio masto parlamentinė krizė yra, na jau tampa tiesiog ir prieš visuomenę labai neatsakinga šnekėti, kas dėl ko kaltas, kas ko nepadarė, bet tiesiog sėsti ir dirbti kartu. Kokie šansai yra tą padaryti iki neeilinės sesijos? Nes mes turėjom, kai čia buvo pranešimas spaudai, kai buvo nesutarta dėl kažko, dar tą situaciją, kai buvo neaišku, ar neeilinė sesija bus. Dabar ji bus. Kokie šansai grįžti į formatą su valstiečiais jūsų nuomonė iki sesijos? Tai aš manau, visos opozicinės frakcijos, jeigu tik valstiečiai inicijuoja susitikimus ir pradeda kalbėtis, ir kalbėtis nepranešimo spaudai ir atviros tam dialogui ir laukia, tai tikrai niekieno tikslas nebuvo iš pat pradžių kažką daryti atskirai, buvo tikslas dirbti kartu, ką mes tikrai įrodėme, na, aš pirmą kartą tikrai daug darbo grupių esu mačiusi per tas 6 metus, bet pirmą kartą mačiau darbo grupę opozicinių frakcijų, kur na, maksimalus susitarimas buvo pasiektas, tai manau, kad tikrai to bendro darbo geranoriškumo mes visi esame atviri, tik labai norėtųsi be abejo kolegiško elgesio.
Pone Gaižauskai, neįlinė sesija, bet kokiu atveju bus. Mes apie taktiką kalbėjom daug, apie idealius variantus, apie tokius, kokie yra dabar, bet dabar yra kaip yra, sako jūsų laukia frakcijos ištiestom rankom likusi opozicija. Gal verta? Ką darysit? Aš noriu pakartoti. Mes iš karto, kada buvo surinkti parašai, frakcija vėl susirinkom ir priėmėm sprendimą tada skubiai visus surinkti, kad rytoj dalyvauti tam posėdį ir mūsų pagrindinis tikslas, kad ta specialiojo tyrimų komisija būtų sudaryta. Toliau vidui tarsimės ir tikrai padarysime išvadas, visi turėsim padaryti. Agnė, kad čia labai gražiai šneka, tai jinai ne vieni, jinai kiršina, bet reikės susirasti, mes žinom, kaip su ja tartis, ką daryti, kad jinai tokių atspaudos pranešimų arba tų išėjimų į viešą erdvę visų sukiršinimų daugiau nedarytų, mes susitelktume vienam darbui, tai jeigu ta tyrimų komisija bus, kad padarytume profesionalų tyrimą. Nes jeigu vėl išbėgios, va taip, kaip pasakyti, ir savo darysis tik PR klaidas padarys. Turi būti susitelta visiems, sudėlioti tie klausimai jau yra sudėlioti, bet dabar dar reikia ir padaryti taip, kad tas tyrimas gautųsi profesionalus, nes reikės dar ir išvadas paruošti ir už jas balsuos dar kartą Seimas. Tik tai tada bus savo sprendimas. Mūsų tikslas rytoj susirinkti ir balsuoti visiems ir padaryti taip, kad net keli galbūt balsuotų iš valdančiųjų, nes tų balsų gali pritrūkti. Nutikėsimės, viskas bus gerai. Mūsų yra dabar pagrindinis tikslas ta specialioji tyrimų komisija ir kad jinai vis dėlto būtų sukurta. Ar kokiame nors formate dar dėl to pasitarsit su kitomis opozicinėmis frakcijomis? Ar būtumėt linkę? Nes šiaip yra rimtos tos opozicinės frakcijos, kurios laikosi savo žodžių, tai mes kalbam apie Lenkus, kalbam apie dar ir darbiečių yra padorių, tikrai Seimo narių pozicionierių. Tai iš tikrųjų nieko nepadarys, reikės tartis ir su tais, kurie palaiko konservatorius ir tuos socialdemokratus, nu ir netgi su tuos Skvernelio vardan Lietuvos, nes jie kartais irgi iš tikrųjų, kada prispausti prie sienos viešai, jie balsuoja, nes kitaip būt negali, jau neapsumetuosi, kad net važiuosiu čia kažkur užstrigau ir taip toliau. Aš noriu priminti tai. Landsbergį karūnavo, atsiminkit, Saulius Skvernelis. Ir jis, kai jis pasakoja šventą, tai rankas iškeitės, reikia paklausti, kodėl delnai dar auksų žiba, ar ne, turbūt nuo tos karūnos, kai aš juokauju Landsbergį, ar ne. Esmė tokia, neužmirškim, jie elgiasi taip, kad gina konservatorius, dėl to reikia viską žiūrėti labai atsargiai ir įtariai ir per pasitikrint. Bet šiuo atveju reikia daryti viską viešai ir galbūt balsuosim kartu vieningai. Svarbiausia, kad nebūtų apgaulės, politikoje labai daug manipuliacijų ir apgaulės. Ir šis kartas vėl tą patį parodė, nes opozicija matė, konfliktas dabar tik tai visi kalbėjo apie konfliktą tarp opozicijos, o pedofilijos pats atvejis ir buvo nustumtas į šoną. Taip negali būti. Kągi, ačiū labai abiem už pokalbį. Laida Nauja diena netrukus tęsime, kalbėsime dar tą pačią neįlinę sesijos temą ir su pozicijos atstove šiuo atveju Jurgita Sejoninė iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, likti įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena, kalbamės apie rytoj laukiančios neįlinės sesijos darbotvarkę. Karšta buvo pirmose dviejose laidos dalyse. Agnės Širinskienės ir Dainiaus Gaižausko diskusijoje. Dabar keliaujame į pokalbį su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstove Jurgita Sejoninė. Ponė Sejoninė, gerą dieną. Sveiki, Ignai. Rytoj kalbant apie tą darbotvarkę, galimybę sudaryti specialiąją tyrimo komisiją, kaip jūs manot, kokie yra šansai, kad būtų prieita iki komisijos sudarymo? Na, pirmiausia, tai aš manau, kad nėra net ir tokio poreikio. Aš suprantu opozicijos norą dėl vieno ar kito klausimo nuolat sudarinėti tas specialiasias tyrimų komisijas, bet, na, manyčiau, kad šiuo atveju pirmiausiai turėtų teismas aiškintis, prokuratūra aiškintis įvykio aplinkybės, teismas spręsti, o jau tada, jeigu teismo sprendimas kažkokių tai politikų netenkins, na, tai gal tada ir galima, bet aš manau, kad tikrai nereikėtų užbėgti įvykiams už akių, esame teisinė demokratinė valstybė, tai čia vis dėlto turėtumėm ir tos tvarkos laikytis, kad pirmiausia tyria prokuratūra, tada vertina teismas. Prokuratūros tas darbo baras turbūt vis tiek yra pačios pedofilijos faktas dėl informacijos nutekinimo. Kiek jūs reikšmės teiktumėt arba neteiktumėt politiniai atsakomybei, kurio nors atsakingo asmens, kuris galbūt būtų nustatytas? Na, vėlgi, tuos pasiaiškinimus, kuriuos aš girdėjau iš Seimo pirmininkas ir iš savo frakcijos seniūnės, man jie atrodo įtikinantis. Tai, o
Vėlgi, jeigu paaiškės, kad kažkas tai iš prokuratūros nutekino tokią informaciją Kristijonui Bartoševičiui, tai atsakomybė vėlgi yra ne Seimo pirmininkės, ne frakcijos seniūnės, kurių, kaip ir minėjau, pasiaiškinimai mane tenkina ir įtikina. O, na, tai tuo metu taip, tai reikėtų aiškintis, ar prokuratūroje visi žmonės tinkamai atlieka savo pareigas. Ką manote apie tai, kad, tarkime, Eugenijus Gentvilas sakė, kad reikėtų daugiau detalių apie skambutį Vytautas Mitalas irgi, kad jam įtartina, jog pasirodo vis daugiau ir daugiau aplinkybių, naujų viskas nors, ką nors prasitarė šioje istorijoje. Ką manote apie tokią kolegų iš valdančiosios daugumos poziciją? Na, tai visiškai gali turėti savo poziciją, bet, kaip ir minėjau, Seimo pirmininkės paaiškinimas, kad penktadienį, kai jinai kalbėjusi su generalinė prokurorė, konkretus asmuo, netgi frakcija nebuvo įvardinta, kad mūsų frakcijos seniūnė Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų skambino tik po to, kai gavo informaciją privačiai iš pačio Seimo nario, buvusio Seimo nario, kad jis ketina trauktis, skambino pasiaiškinti, ar tikrai tai yra galutinis sprendimas, mane tokia informacija ir įtikina ir patenkina. Manot, kad galėjo būti taip paties Kristijono Bartoševičiaus tiesiog iniciatyva, tas traukimasis iš Seimo ir tuo pat metu sutapimas visiškas. Galima grįžti prie tos versijos? Žiūrėkit, iš paties Kristijono esu tikrai ne kartą ir pati asmeniškai girdėjusi, kad na, šitas darbas jo netenkina ir jis čia negali savęs realizuoti, tai tą tikrai esu girdėjusi. Ar tai yra tik tai sutapimas, vėlgi, man atrodo, kad pirmiausia, tai teisėsaugos ir prokuratūros reikalas yra atsakyti, ar informacija iš prokuratūros nutekėjo kažkaip tai, ar vis dėlto tai yra tik tai sutapimas. Kalbant ir apie kolegų iš valdančiosios daugumos tą poziciją, grįžtant prie jos, kad na, dar kažkokių tai nori patikslinimų, Eugenijus Gentvilas, Vytautas Mitalas, gal dar kas nors daugiau kas to nesakė viešai, kaip tai veikia šansus, kad kas nors iš valdančiosios daugumos rytoj balsuos už specialiąją tyrimų komisiją, ar yra manančių jūsų žiniomis arba galinčių manyti, kad to reiks? Negaliu jums patvirtinti, kokia dalis iš valdančios daugumos galėtų balsuoti už specialią tyrimų komisiją. Labai tikiuosi, kad dauguma palaikys tą pačią nuomonę, kaip ir aš, kad vis dėlto tai yra prokuratūros darbas aiškintis, o ne Seimo darbas atlikti kažkokį tai tyrimą, nes na, matyti ir kompetencijų Seimo nariai tokių neturi, kaip turi prokuratūra. Kokios rizikos Seimo tyrimo? Kokios rizikos? Tai jokių rizikų. Aš manau, kad tiesiog tokia komisija būtų netikslinga. Aš manau, kad na, vis dėlto mes turime institucijas, kurios turi specialias kompetencijas ir, na, ir aiškinti situaciją ir įvykių versijas, tai tą ir turėtų daryti tos institucijos, o ne Seimas. Pakalbėkime apie opoziciją, apie tai, kaip vyko kelias iki šios neeilinės sesijos. Kilo dėl metodo, iš esmės, nesutarimų tarp Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos bei likusios opozicijos. Ar dabar čia ką nors pradėti aiškintis, ar jau per reguliarę Seimo pavasario sesiją. Kaip manot, kodėl tos pozicijos išsiskyrė? Nelabai net įsivaizduoju. Man pačiai iš tiesų buvo pakankamai na, netikėta tokia Lietuvos Žalių ir Valstiečių sąjungos pozicija, bet aš sveikinu ją. Manau, kad tai yra teisinga. Kaip ir minėjau, na, dar kartą pasikartosiu, kad yra institucijos, kurios vykdo tyrimus. Joms tą reikia daryti ir na, nemanau, kad būtų teisinga, jeigu Seimas kažkaip tai kištusi į na, visiškai šviežią neištirtą atvejį ir bandytų kažkaip tai daryti jam įtaką. Ką reiškia dabar tai šiai sesijai, jos produktyvumui ir efektyvumui, kad opozicijoje esama nesutarimo? Na, dabar neįliniam Seimo posėdžiui, manau, kad tai jokios įtakos neturės apskritai, aišku, kaip partijai, bet kokie tokie įtarimai,
na, sakykime, tai populiarumo ir kažkokių tai bonusų neprideda. Tai kaip partijai, tai vertinu tikrai, kad tai yra padaryta didelė žala, nors pabrėžiu, kad tai yra ne partijos atsakomybė, o vis dėlto to asmens, jeigu bus įrodyta, kad jisai padarė nusikaltimą, to asmens atsakomybė, o rytoj, na, tikiuosi, kad viskas vyks produktyviai. Kalbama apie netgi galimas apkaltas, bent jau bandymus inicijuoti jas iš opozicijos pusės. Kiek šansų čia duotumėt, kaip manot, kaip tie procesai galėtų atrodyti, kiek toli jie gali eiti Seime? Na, kaip ir sakiau, pirmiausia, kaltinti kažką, tai nieko neįrodžius, tai yra visiškai, na, neteisinga, absurdiška ir taip neturėtų. Manau, kad tai yra, visi suprantam, kad dabar yra priešrinkiminis laikotarpis ir visi renkasi savo populiarumo taškus visais įmanomais būdais. Tai taip ir vertinu iš tiesų šitos opozicijos atstovų ketinimus, kad tai yra, na, tiesiog pigus populiarumo ieškojimas priešrinkiminio laikotarpio. Bet iš principo, tai gali tos istorijos tęstis ilgai, jeigu kas nors turės tam noro, energijos, manys, kad tai svarbu, kaip manote, iki kokio masto čia viskas gali aukti, nes, na, kol kas tai yra akivaizdžiai viešoje erdvėje dominuojanti tema. Pirmiausia, tai aš tikiuosi, kad pats prokuratūros tyrimas ir pats teismo procesas, jeigu toksai bus pradėtas, nevyks ilgai ir ne kartą Lietuvos Tėvynės sąjungos atstovai yra pasisakę, kad mes visi siekia, na, tikrai norėtumėm, kad pats teismo procesas ar prokuratūros tyrimas įvyktų kaip įmanoma greičiau. O dėl Seimo narių ketinimų, tai aš manau, kad na, sulig rinkimai savivaldos tas ir turėtų pasibaigti. Kaip ir sakiau, manau, kad tai yra, na, tiesiog dabar prieš rinkiminis toks pigus būdas tiesiog susirinkti populiarumo taškus. Kiek ir kokių komunikavimo klaidų iš savo atstovavimos politinės jėgos pusės matot? O, klaidų tai visą laiką galima išvelgti, bet kuriuo atveju aš manau, kad būtų buvę teisinga, jeigu frakcijos seniūnė būtų anksčiau pasakiusi, kad jinai skambino po to, kai sužinojo apie buvusio Seimo nario ketinimą trauktis, kad būtų iš karto tą pranešusi. Tai manau, kad tai viena iš didesnių, matyt, komunikacinių klaidų ir, na, apskritai kolegos turėtų labai ne tik tai mūsų partijos, apskritai visų turėtų labai atsargiai ir atsakingai komentuoti šią situaciją. Kaip ir minėjau, šiuo metu vyksta prokuratūros tyrimas. Teismo procesas dar net nėra prasidėjęs, neaišku, ir tai bus. Tai susilaikyti nuo viešų kaltinimų ir, na, tiesiog tos situacijos neeskaluoti, nes, na, tai tikrai neturi jokios naudos, jokios pridėtinės vertės nukentėjusiems, jeigu tokių yra, ir pačiam procesui. Kągi, ačiū labai už pokalbį laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek, pasimatysime jau rytoj. Rytoj neįlinė Seimo sesija, kurią Lietuvos ryto televizija skirs tikrai pakankamai dėmesio. 12 valandą turėtų prasidėti veiksmas, taip kad sekite įvykius mūsų kanalu.